Nesu Dainiaus Liškevičiaus kūrybos gerbėjas, bet nesenoje jo situacijoje atsidurti nelinkėčiau niekam. Tačiau kadangi byla menininkui už tariamą valstybinės vėliavos išniekinimą pagaliau nutraukta, manau galima padiskutuoti apie kai kuriuos smulkesnius niuansus, kurie paprastai užtušuojami tokių skandalų metu. Jiems būdingas įvykių ir idėjų supaprastinimas, pasidalinimas į dvi priešiškas stovyklas, kai viskas nudažoma juodai baltai. Be to, dažniausiai krypstama į mistifikacijas. Taigi, mistifikacijos. Neseniai galėjome stebėti, kaip viena iš konflikto pusių iš visų jėgų stengiasi demonizuoti aptariamą menininką ir jo video performance, kita ginančioji - idealizuoti ir net susakralinti. Pirmosios stovyklos atstovai mato tik vertybių išniekinimą ir pamatinį blogį. Ginančiųjų stovykla - tai yra oficiali meno sistema, kurios pozicija šiuo atveju mane domina labiausiai. Neseniai pasirodžiusiuose straipsniuose ir peticijose retrospektyviai kuria totalaus gėrio, net šventumo įvaizdį. Interpretacijose dominuoja tokie sakraliniai objektai ir veikėjai kaip šventos Veronikos skarelė, pats menininkas nušviečiamas beveik kaip Poncijaus Piloto kankinamas Kristus. Nuolat kartojama, kad kai Kristus menininkas nusivalė tą skarelę veidą, drobulė tapo šventa, šventa tampa ir Lietuvos vėliava. Į radio laidą ginti menininko iš balkono, taip vadinasi laida, pakviestas net dešiniųjų pažiūrų istorikas, susijęs ir su klerikalinė aplinka. Maža to, išreiškinamas ne tik menininko ir jo kūrinio sakralumas, tačiau ir gebėjimas įžvelgti ateitį. Viena dailėtyrininkė viešai pareiškė, kad jau anuomet, kai kūrė performansą, menininkas pirmiausia galvojo apie Lietuvos ateitį. Kadangi jam rūpi Lietuvos ateitis, jis panaudoja šalies vėliavą kaip visiems atpažįstamą simbolį. Bet štai mes dabar jau gyvename laike, kurį dar tik mėgino įsivaizduoti menininkas atlikdamas performansą, sako dailėtyrininkė Agnė Narušytė. Pats menininkas neseniame interviu glamūriniam žurnalui irgi savotiškai antrino dailėtyrininkei, teikdamas, kad jau 2000-aisiais jis mintimis ir darbais užbėgo 10-15 metų į priekį. Neaišku, ar menininkas pats tiki tuo, ką sako, ar tai tiesiog jo ir sistemos tarpusavyje suderinta pozicija. Tačiau šį kartą palikime menininką ramybėje. Kaip sakiau, dabar video performanso interpretacijose akcentuojami religiniai, šventumo, net aiškiaregystės motyvai. Laidoje iš balkono retrospektyviai priklijuojamas dar ir paradoksalus patriotizmas. O svarbiausia, teigiama, kad tai ir yra anuometinis, tai yra 2000 metų šio meno kūrinio aktualijos. Dar paradoksaliai priduriama, kad performansas yra tik meno forma, kur viskas yra sąlygiška. Menininkas kuria fiktyvę tikrovę, veikia kaip fiktyvus personažas, taigi tik vaidina kaip spektaklyje ar filme. Tačiau adekvatumo dėlei reikėtų priminti, kad anuomet apie 2000-uosius Vilniaus šiuolaikinio meno sistema ir jos menininkai paprastai akcentuodavo socialumą, glaudų sąlytį su tikrove, gyvenimo ir tikrovės tirštį ir propagavo visas įmanomas tradicinių vertybių demistifikacijas. Be to, būtent performansą, netgi ir video performansą iš kitų meno rūšių, o ypač teatro ar kino, skyrė ir tebeskiria būtent veiksmo čia ir dabar, nesurežisuoto įvykio idėja. Tai buvo suprantama kaip konkretaus menininko pozicija, jo, o ne personažo išsisakymas, estetinis ar netgi socioideologinis pareiškimas. Įdomumo dėlei perverčiau anuo meto kultūrinę spaudą ir su aptariamu darbu susijusius katalogus. Pavyzdžiui, 2000-ųjų projekto paralelinės progresijos, kur ir pristatytas šis video performansas proga, kultūrinėje spaudoje menininkas kalbėjosi su kolega, taip pat projekto dalyviu. Pokalbyje dominuoja bravūra, menininkų kartų ir karjeros naujoje meno sistemoje problematika. Reprodukuojami netgi kadrai iš minėto performanso, bet vėliavos juose nematyti. Ji apskritai neakcentuojama, neminima, religinių užuominų juo labiau nėra ir jokie panašūs klausimai, apie kuriuos kalbama dabar, nekeliami. Kitose to laiko šio projekto recenzijose vėlgi akcentuojami iššūkių būti menininkų kabutėse naujoje meno sistemoje ir menininkų kartų kaitos klausimai. Kalbinamas dar vienas menininkas savo diplominėme darbe naudojas valstybinę vėliavą. Tačiau klausimų apie vėliavos niekinimą, religiją ir Lietuvos ateitį irgi nėra. Praėjus keleriems metams dailės kritikas Jonas Valatkevičius kataloge apie aptariamą video performansą rašė. Tačiau menininkas, teigiantis, jog savo performansuose jis atlieka savo paties dublerio vaidmenį, skamba žymiai įdomiau. Čia neverta kalbėti apie tai, kad tokia pozicija
kaip visuomet, lengvu mostu sunaikina tai, ką lietuvių menas pasiekė per ilgus okupacijų ir rezistencijų metus. Autentiškumo vizija. 2000-ųjų pabaigoje po paralelinių progresijų atidarytas prestižinis projektas Nekaltas gyvenimas. Kaip vienas jo uždavinių spaudoje įvardytas socialinio gyvenimo išlaisvinimas iš tradicijos ir papročio gniaužtų. Šiame kataloge dailės kritikė Laima Kreivytė priduria. Čia tai yra ŠMC institucionalizuojamos, nepavojingos skliausteliuose šiuolaikinio meno perversijos ir turima ambicijų rašyti naujausios dailės istoriją. Taigi nuolat akcentuojamos perversijos kabutėse, transgresijos kabutėse, socialumas kabutėse, menininko dubleris kabutėse, analitinis ir kritinis kūrybos pobūdis kabutėse, išsivadavimas iš tradicijos ir papročių gniaužtų, menininko karjeros klausimai. To, apie ką kalbama šiandien, kaip apie ano meto prasmes, dar kartą pakartosiu, nėra. Anais 2000-aisiais šio kūrinio autorius buvo tipiškas naujosios oficialios meno sistemos atstovas, standartinė kylanti žvaigždė, uoliai sekanti tos sistemos madomis. Tuo metu būti Vilniaus ŠMC globotiniu ir atrodyti cool, ko gero ir buvo daugumos jaunųjų menininkų vienintelis ir nuoširdus siekis ir pozicija. Minėtame Nekalto gyvenimo kataloge pats menininkas save įvardijo karmos kaubojumi. Turint omeny tuometinės minėtos institucijos ambicijas rašyti meno istoriją ir šio projekto prestižinės potekstas, tą karmos kaubojų nebepagrindo galime suprasti ir kaip sisteminį karjeristą. Minėtame kataloge dailėtyrininkė Lolita Jablonskienė rašė: jaunai nekaltųjų kartai liko tik viena – išlieti pyktį ant visų organizuotos nekaltybės formų. Taigi, viena to meto šio laikinio meno sistemos madų – šokiruojantis, provokuojantis performatyvumas. Tačiau veikiau kaip intuityvus ir impulsyvus, atstovaujantis naujojo meno estetinę formą, o ne apmastytas turinys. Turinį atstojo vakarų meno pavyzdžių copy-pastinimas. Mąstyti ir apmastyti tuo metu nebuvo laiko, nes reikėjo tiesiog nuolat stengtis būti ant bangos. Todėl teikčiau, kad anuomet menininkas nei stengėsi išniekinti vėliavą, nei apskritai kėlė tokius klausimus, kokie akcentuojami dabar. O įvairūs simboliai ir valstybinė vėliava taip pat dažnai patekdavo į anuometo jaunųjų menininkų kūrinius beveik automatiškai, kaip anuometinė ikonografinė konjunktūra. Tiesiog vizualumas, po kuriuo dažnu atveju paviršutiniškumas, formalizmas. Be to, atsiminkime, anuomet buvo kiti įstatymai. Jeigu realiai suprojektuotume šiandieninės kvazireliginės retrogradiškas kūrinio interpretacijas į anuometinę situaciją, jos būtų absurdiškos. Su dabartinė interpretacija šis kūrinys ŠMC anuomet tiesiog nebūtų galėjęs atsirasti, nebent kokioje Stasiulevičiaus individualistų parodoje. Žinoma, visada galima pritemti interpretacijas, nes juk vėliava formaliai performance dalyvavo. Tačiau tai yra šiandien sugalvotos ir pritemptos interpretacijos, teigiant, kad tai yra būtent 2000-ųjų prasmės. O tai jau yra ideologinė manipuliacija, taigi ir populizmas. Žinoma, reikia atkreipti dėmesį į tai, kad šioje istorijoje su video performance'u viena pusė puola, o kita ginasi. Tokiu atveju suprantamas ir pateisinamas žmogiškasis faktorius, kad bandant išgelbėti menininką nuo išpolių ir net realios bausmės, pasitelkiami ir abejotini kontrargumentai. Tačiau vis tiek lieka neišspręsta problema – vertybinės pozicijos klausimas. Juo labiau, kad sistemai akivaizdžiai rūpi ji pati, o ne menininkas. Blogiausia tai, kad šis strateginis populizmas natūraliai pereina ir į meno sistemą, jos retoriką, tampa tarsi savaime suprantama dailės istorijos naratyvo dalimi. Panašu, kad šio konflikto metu meno sistema gynė menininką tik todėl, kad jo kūryba ar statusas patenka į sistemos oficiozinę teritoriją, taigi gynė savo konjunktūrinį aparatą. Beje, kultūrinėje spaudoje pasirodžiusioje meno sąjungų ir institucijų peticijoje kalbame apie pavojų iškylantį ne kūrybai apskritai, o būtent sklandžiam meno sistemos veikimui. Sakyčiau, ši situacija iliustruoja politinio filosofo Iljos Budraitskio ištaras apie paskutiniojo dešimtmečio ne tik kairiųjų, bet ir vadinamųjų liberaliųjų vertybių krizę.
Pasak filosofo, pastarąjį dešimtmetį ypač stiprėja vadinamasis agresyvusis arba reakcingasis konservatizmas, Amerikoje tarkim įgavęs trumpizmo pavadinimą. Jį atstovaujančios jėgos, šiuo atveju kaip pas mus besimaskuojančios visokiais šeimų maršais, užsipuola atseit priešišką stovyklą, kuri kadaise buvo ar bent dėjosi esanti liberali. Stok. Taip. Bezik, bezik. Šiuo atveju Vilniaus šiuolaikinio meno sistema ir bent iš pažiūros jos ginamas menininkas. Tačiau Lišnevičiaus performanso atvejis rodo, kad ši tariamai liberali stovykla staiga prisijėmė tikrųjų vertybių gynimo, taigi paradoksaliai tradicionalistinę poziciją. Tai, kaip minėta, būdingas pastarojo dešimtmečio globalaus konservatyviojo posūkio bruožas, kai reakcingojo konservatizmo spaudžiamas buvęs liberalusis sparnas tampa vis labiau hermetišku ir pasyviu. Nes išsikovotus patogumus ir vardines privilegijas tiesiog konservuoja savo sistemos viduje, jas paprasčiausiai saugo. Taigi, panašu, kad šiuolaikinio meno sistema atvirai deklaruoja dešiniąją pasyviojo konservatizmo poziciją, nors sistemos viduje vis dar bando formaliai imituoti liberalizmą. Taigi, liberalizmui laikas į pensiją.